O dabar metas tradiciniai ketvirtadienio rubrikai Knygų klubas. Knygų klube šiandien aptarsime rimtas, apdovanotas knygas, kurias pristatys žiūrovams jau puikiai pažįstama knygų ekspertė Vitalija Maksvytė. Labas rytas. Labas rytas. Pirmoji šiandien aptariama knyga Lenkų raitelis. Romanas pelnęs svarbiausias Ispanijos literatūrinės premijas. Tad kokią istoriją pasakoja šis romanas? Istorija iš tikrųjų įspūdinga ir tęsiasi per kelius, per vieną šimtmetį. Galėčiau sakyti, kad tai yra šeimos saga, bet negalima, nes ta šeima tokia savotiška, ne visai tipinė, tačiau tikrai galima sakyti, kad tai yra toks daugias sluoksnis, labai traukiantis ir magiškas pasakojimas su tam tikra detektyvinė linija, su tragiška meilės gaida, su nenuspėjama pabaiga. Ir mūsų pasakojimas nukelia į Ispaniją, nieko keista, nes kaip ir minėjote, autorius yra tikrai vienas garsiausių šiuolaikinių Ispanijos rašytojų, Antonio Munos Molina, ir tikrai ne vieną premiją gavęs ne tik Ispanijoje, bet ir netgi nominuotas 2018 metais prestižiniai tarptautiniai Bukerio premijai. Ir romane visas veiksmas koncentruojasi tokiame nedideliame Ispanijos Machinos miestelėje. Ir čia vyksta tokie neįtikėtini dalykai. Pavyzdžiui, į jį atkeliavęs 19 amžiaus pabaigoje jaunas gydytojas yra vidurį karnavalo pažadinamas ir nuvežamas į kažkokią paslaptingą pilį užrištomis akimis ir ten dalyvauja tragiškame įvykyje, apie kurį taip nieko daugiau ir nesužino, o paskui už daugelio metų, beveik 70 metų, pasirodo tame pačiame name yra randama mumifikuota, gyva, įmūrita nišoje jauna moteris. Tai žodžiu, kas ją įmūrijo, kas nutiko, ar ne, kokios ten tos paslaptingos, kokie paslaptingi įvykiai ir veikėjai. Visa tai aiškinasi jau 20 amžiaus pabaigoje, vidurio amžiaus krizę tam tikrai išgyvenantis ispanas, kuris, na, toks šiuolaikinis globalaus pasaulio žmogus, vertėjas, keliaujantis po visą pasaulį, ir jo rankas pakliūva didžiulis senų nuotraukų archyvas, ir šalia dar atsiranda iš to pati, tame pačiame miestelėje gyvenusi jo mylimoji. Tai vat, jie taip po truputį versdami tas nuotraukas keliauja per tą daugiau nei 100 metų Ispanijos istoriją, ir tai yra kūrinys išleistas 1991 metais, tačiau stebėtinai smagiai besiskaitantis, aktualus dabar, pirmą kartą lietuvių kalba. Kaip minėjote, yra ir tas Lenkų raiteris, kaip ir pasako pavadinimas, tai yra tikrai labai garsus Rembrandto paveikslas, ir iki šių dienų užduoda mįslę, koksgi vis dėlto raiteris yra vaizduojamas šiame paveiksle, ir viena iš versijų yra, kad tai gali būti netgi lietuvių kilmės žmogus. Tai daugiau nieko neišduosiu, gali tik pasakyti, kad patiks visiems tiems, kas mėgsta magiškai realizmą, kas mėgsta tokius tikrai labai sodrius, labai kokybiškus literatūros kūrinius, rimtas dramas. Kam patinka Markesas, tai Antonio Munos Molina tikrai galėtų būti atradimas. Na, ir svarbu paminėti, kad šį kūrinį išvertė tikrai puikus vertėjas, Valdas V. Petrauskas, tai linkėdama visiems malonaus skaitymo, kviečiu susipažinti su šiuo tikrai įspūdingu Ispanijos autoriumi. Išties labai įdomiai skamba, netgi sakyčiau, šiek tiek detektyvo motyvų įsiklausiau jūsų pasakojime, tačiau laikas aptarti antrąją knygą, tai yra Magas. Kokiosgi magijos čia tikėtis? Na, viena iš mano pačios mėgstamiausių knygų, kuri padarė man didžiulį įspūdį, kai skaičiau ją pirmą kartą, Kartojimas, išleista skaitytojų pageidavimu, tai leidykla labai džiaugiasi galėdama pristatyta vieną žinomiausių 20 amžiaus Anglijos rašytų Džono Falso romaną Magas. Tikrai skaitytojams turbūt daugeliui pažįstamas knygų kolekcionierius, prancūzų leitenanto moteris, Danielius Martinas autoris, ir kaip minėjau, Magas nėra naujiena lietuvių kalba, bet tikrai jau labai seniai beturėjome jo
atnaujintą leidimą. Pirmą kartą pasirodė 1997-aisiais, matyt, tą versiją man ir teko skaityti. Na, o dabar visiems tiems, kas dar nėra susipažinę su šiuo autoriaus romanu arba apskritai nėra pažįstami su Džono Falso kūryba, tai labai tikrai kviečiu ir raginu susipažinti. Iš tikrųjų, Magas yra neįtikėtina tokia truputį istorija paties romano, nes tai yra pirmasis John Falso kūrinys, jis parašė šį romaną kaip pirmą savo romaną, tačiau jis buvo išleistas trečias, tai prabėgo dar nemažai vandens, kol pasiekė skaitytojus šis ypatingas pasakojimas. Na, o pasakojimas nukelia mus į Graikiją, į nuošalę Graikijos salą, į kurią bėgdamas nuo tokios kasdienės gyvenimo rutinos, nuo beprasmybės pojūčio, atkeliauja Nikolas Erfė. Ir čia pradeda tokie vykti keisti, magiški irgi tam tikrą prasme dalykai, ir susipina, galima sakyti, irgi šiek tiek detektyvo, ar ne, nes visą knygą, visą laiką lydi nuojauta, kad na, kažkas vyksta, ko negali suprasti, kas, ką noris įsiaiškinti, kas gi vis dėlto čia iš tikrųjų nutiko. O tas pasakojimas, toks perimtas, persmilktas Jungo psichoanalizės, persmilktas graikų mitologijos, paslaptingų įvykių, čia dalyvauja toksai saloje gyvenantis turtuolis ir dvi dvynukės, ir žodžiu, įvykiai labai keisti, ir tas Nikolas jis nebesupranta, kur čia realybė, kur čia fantastika, kur čia jo vaizduotė, daugiau irgi neišduosi, tikrai visus tuos, kas mėgsta klasikinę literatūrą, kas mėgsta apdovanotus kūrinius, kas mėgsta tikrai gerus autorius, John Falsas yra įtrauktas į na, reikšmingiausių 20 amžiaus britų autorių šimtuką, tai tikrai kviečiu skaityti šią atnaujintą knygą, atnaujintą leidimą ir susipažinti su įspūdinguoju romanu Magas. Na, apie apdovanojimus pelniusias knygas turbūt sunku trumpai ir pasakot, bet mūsų laikas gana ribotas ir noris visas jas aptarti, tad skubame prie trečiosios knygos Pridegęs cukrus. Knyga įtraukta į trumpąjį Bukerio premijos sąrašą. Kuo ši knyga ypatinga? Na, ši knyga yra ypatinga tuo, kad tai jau šiuolaikinė autorė gimusi 1982 metais ir pasakojimas tikrai yra labai, sakyčiau, nebe klasikinis, o tikrai šiuolaikinis modernus pasakojimas. Ir autorė imasi analizuoti ir taip iš šalies pažiūrėti į sudėtingus motinos ir dukters santykius. Tuo ši knyga man šiek tiek primena romanus Normalus žmonės arba Nuojauta, tikrai irgi mūsų skaitytojams bus pažįstami romanų pavadinimai. Tačiau vis dėlto yra ir šiek tiek kitokia. Beje, kalbant apie knygų istorijas, irgi labai įdomi istorija, nes Afni Doši autorė pirmiausia šią knygą paskelbė Indijoje 2019 metais ir ji buvo išleista kitų pavadinimų, mergina baltos medvilnės drabužiais, turbūt taip reikėtų versti. Ir tik vėliau, dar po metų, ji pasirodė jau plačiai visuomeniai, visam pasauliai, ne tik Indijos skaitytams ir na, tiesiog pritraukė visų dėmesį, buvo taip pat nominuota įvairioms premijoms. Ir tai yra pasakojimas, kaip minėjau, apie sudėtingus motinos ir dukters santykius, tačiau pirmiausia, sakyčiau, kad ne tik apie tai. Visi tie, kurie nori daugiau sužinoti apie Indiją, apie Indijos kultūrą, apie tokį labai netgi intriguojantį ir įdomų laikotarpį, ne tik Indijos, bet pasaulio istorijoje, kada gyveno ir Indijoje savo veiklą, vystė, jeigu galima taip sakyti, plėtojo toks žinomas dvasinis guru, kontroversiška labai asmenybė Ošo, tai turėtų būti labai na, įdomi ir patraukli knyga, nes pagrindinė knygos veikėja, ta pasakotoja, moteris Antara, jinai pasakodama, analizuodama savo istoriją, savo gyvenimo istoriją, pasako ir motinos gyvenimo įvykius. O Tara, jos mama, būtent būdama jauna priklausė tai bendruomenė ir ši buvo maištaujanti, ieškanti savo kažkokio stuburo, savo vertybių, savo požiūrio moteris. Ir, na, aišku, dukra dabar kaltina ją už tai, kad būdama tokia labai laisva asmenybė, jinai apleido savo vaiką. Bet iki pat kūrinio pabaigos irgi neišduosi, kokia pabaiga yra neaiška vis dėlto, ar teisingi tie kaltinimai, ar tikrai ta dukra buvo apleista, ar tai yra tik tai jos versija, galbūt vaikai ir tėvai mato pasaulį visai kitomis akimis, galbūt
galbūt mes kartais negebame atpažinti, kur yra narcizai arba tie toksiški tėvai, o kur yra kažkokie, sakykime, autistiški ar kažkokie vaikai reikalaujantis ypatingo dėmesio. Tai tikrai knyga užduodanti labai daug klausimų ir atsakymus turbūt ras kiekvienas perskaitę šią knygą asmeniškai pats. Na, o man, kaip sakiau, buvo labai įdomu skaityti ir kaip kūrinį tiesiog apie Indiją, nes tikrai daug visokių naujų dalykų, detalių, kultūrinių detalių sužinojau. Tai Avni Doši, Pridegęs cukrus, visiems tiems, kas mėgsta tokias rimtesnes, modernes knygas, kam patiko normalūs žmonės, kam patiko nuojauta, turėtų patikti ir ši knyga. Na, mūsų laikas senka į pabaigą, tad gal įmanoma dar kažkaip greitai pristatyti paskutinės dvi knygas, kurios tikrai ne ką mažiau vertos dėmesio, tai Viltinga ir skaisti naktis, bei Kazio Sajos autobiografija. Taip, labai trumpai, šiandien tiek ir turėjau tikslą tik užsiminti, kad pasirodė antroji Liza Kliuk Nobelio premijos laureatės knyga Viltinga ir skaisti naktis, ir kaip ir pirmoji Laukinis vilkdalgis, taip ir ši versta Mariaus Buroko ir Dominyko Merkūno, ir mes turime ir lietuviškus vertimus, ir šalia angliškus originalus, tai visiems tiems, kas vertina Luisa Kliuk poezijas, tiesiog poezijos mylėtojams, tiems, kas seka ir renka ir skaito Nobelio premijos laureatus, tai tikrai bus džiugi naujiena ir rekomenduojame ją skaityti. Na, o lietuvių literatūros gerbėjams labai trumpai pristatom, kad visiškai šviežutėlė, ką tik pasirodžiusi Kazio Sajos knyga Pėdsakai, šis autorius šių metų birželį švęs savo 90-metį, tai knyga, turbūt nenustebinsiu, yra autobiografinis pasakojimas apie visą autoriaus gyvenimą, ir aš sakyčiau, kad labai aktualus ne tik tai vyresnės kartos žmonėms, bet ir visiems jauniesiems skaitytojams, turiu omeny ne vaikus, bet jaunąją kartą, dėl to, kad vis dėlto Kazio Sajos gyvenimas apima beveik 100 Lietuvos metų, ir mes čia atrasime ir karo realijas, ir pokarį, ir išgyvenimą tarybinės okupacijos metais, ir nepriklausomybė, tai tikrai tokia labai autentiška, asmeninė Kazio Sajos, sakyčiau, Lietuvos istorijos interpretacija jo knygoje Pėdsakai. Ačiū Jums, Vitalija, už kaip visada įdomias knygų apžvalgas. Gražios dienos!